Įkurtas dar 1961 metais, Nemuno žiedas džiugino ištisas lenktynininkų kartas. Tai puikiai vieta ir eiliniams vairuotojams pasitikrinti ir patobulinti savo įgūdžius keičiantis metų laikams, o specialiųjų tarnybų darbuotojams gludinti savo patirtį tarnybiniais automobiliais. Paskutinį kartą Nemuno žiedas iš pagrindų rekonstruotas prieš 36 metus, gūdžiais 1987 metais. Būta audringos veiklos imitavimo pavyzdžių. Jau neegzistuojantis Kūno kultūros departamentas 97-aisiais įsteigė viešą įstaigą vadovaujamą Eduardo Jako, tačiau ji bankrutavo. Tuomet įkurta dar viena viešoji įstaiga. Jai vadovavo Arūnas Samochinas, vėliau jį pakeitė Linas Tubelis, bet rezultato tai nepakeitė. Prieš 2 metus paskelbtas bankrotas ir vienintelė žiedinių lenktynių trasa perduota Lietuvos sporto centrui, kuriam vadovauja Linas Tubelis. Tas pats, kuris paskutiniais metais vadovavo ir bankrutavusiai viešai įstaigai. Keista ir įdomu tai, kad bankroto procese Nemuno žiedo turtas buvo išparduodamas. Teisėjų bokšteliai, jų namelis, šviesoforas, atitvarai – viskas pateko po aukciono plaktuku. Laimiai, Lietuvos automobilių sporto federacija sugebėjo atpirkti ir taip išgelbėti dalį Nemuno žiedo turto. Vėlgi, tikriausiai tai tik sutapimas, kad buvęs viešosios įstaigos vadovas Arūnas Samochinas pasirodė esąs ir vienas didžiausių kreditorių. Nepavykus projektui ir lenktynių trasos valdymą perėmus kitai viešai įstaigai, o vėliau ir Lietuvos sporto centrui, jos vadovas Linas Tubelis po bankroto taip pat pasirodė esąs dar ir kreditorius. Taurės lenktynes nutraukė masinė avarija. Traumų išvengti buvo neįmanoma. Kiek dar sulaužytų kaulų ir sugriautų gyvenimų prireiks, kad valstybė susitvarkytų savo priklausančią infrastruktūrą?